7 bet. 7 bet. Lažybos. Lažybos. 7 bet lažybos. 7 bet lažybos. 7 bet. Nesėkmės lošimas gali sukelti priklausomybę. Treneri, čempionato išvakarės, paskutinė treniruotė. Kaip komanda pasiruošusi sugrįžimui į prožektorių šviesą į elitą Europoje? Nu tai va, padirbom ir ką, paskutinė treniruotė, nu, nežinau, nusteikia vyrai kaip visą laiką, 100%, nežinau, gal daugiau dar. Ištrauksim rytoj ir pažiūrėsim, ką mes čia turim. Ar aiškiai galutinė komandos sudėtis, kuri rytoj? Dar dėliojam, dar iki šito turim, va, dar po treniruotės eisim su treneriais pasikalbėti. Daugiau COVID-19 problemų neturime komandai? Ne, testuojamės kiekvieną dieną, vakar buvo atvažiavom jų testai, šiandien iš ryto testai, kol kas nieks nieko nepasakė, tai reiškia viskas gerai. Kaip atrodo Rusijos rinktinė, ar pavyko gauti paskutinius įrašus? Jo, žiūrėjom, rusai žaidė turnyrė, turnyras turėjo būti turnyras, žaidė dvi varžybas su kroatais, tai žiūrėjom, nu, moka žaisti, kaip ir visos komandos moka žaisti, tai pasidėliojom niuansus ir nu, ką, bandysim gautis. Kas bus svarbiausia Lietuvos rungtynėse, kalbant iš Lietuvos rinktynės perspektyvų? Šaltas protas ir vienas kumštis. Ar tai, kad tai bus pirmas rungtynės čempionate, vis tiek mūsų visiems žaidėjams tai bus debiutas Europos čempionate, ar, nežinau, tai bus, nežinau, gerai mums, ar kažkiek jaudulys gali veikti? Nežinau, aš manau, kad turi būti gerai, vis tiek visi žaidėjai turi tos tarptautinės patirties. Ir neturėtų būti čia kažkoks, nežinau, kažkoks alevaus stebuklas. Reikia žaisti. Sausio 13-osios vakaras, tai bus gal paruošę rinktiniai, nežinau, kažkokių vaizdo įrašų iš tų įvykių? Ne, tai čia politika ir sportas, nu, nesipainiojom. Mums reikia dirbti savo darbą. Ne, žaisim už Lietuvą. Ar tai bus tos rungtynės, kurios gali nulemti, ar mes išeiname į kitą etapą, ar ne? Be abejo, kiekvienas varžybos turi savo svarbą ir čia bus tos varžybos jo, kuris reikia, nežinau, nagais dantim kabintis. Žiūrint į lažybininkų prognozes, tai jie sako 90%, kad Rusija laimės. Nežiūriu į lažybas, mes savo žans vertinam 50-50.